Tai pradėsim nuo to širdelės. Iš ties mūsų spalvos. Ir tas spalvas sukūrėme ne mes, o gavome kaip gražų palikimą. Ir tikrai džiaugiuosi, kad atsiliepėte į tą kvietimą mūsų visų, kad švęsti galima daug. Na, o savo valstybės šventę, savo tapatybę, turbūt reikia ne tik švęsti, bet minėti, prisiminti. Na ir kažkaip gebėti išreikšti. Ir tikrai džiaugiuosi, kad tiek daug jūsų dalyvavote mūsų kvietime, kada sutikote pasidalinti ir savo fantaziją, ir savo išmonę, savo šaltinimu, o galų gale visada, tai tik apie meilę tėvynę. Ir tikrai buvome nustebę, kad net tada žinukai mums čia, reiškia, visokių pasiūlymų turėjo ne tik tai mokyklos, bendruomenės ir vyresni žmonės. Taigi pasirodo visuose mūsų kampeliuose, praktiškai visų. Žmonės tikrai nepamiršta, kad jie yra Lietuvos žmonės, nepamiršta, kad tai Lietuvos valstybė, nepamiršta mūsų pagrindinių datų. Ir čia vienas iš tokių gražių pavyzdžių. Todėl norėjau visiems jums padėkoti ir tiems, kurie šiandieną čia, padėkoti tuo, ką žadėjau. Tai yra įteikti jums dovaną, mūsų valstybės vėliavą. Iš prezidento rankų, kaip atminimą už tai, kad buvote tokie išmaningi ir tikrai sugebėjote sutelkti ne tik save pakelt į tą prisiminimo erdvę, bet sutelkti aplink savo žmonės, sudominti jūs, priminti jiems. Aišku, mums dabar lengviau, mes tik tai švenčiame ir mėginame atgaminti tą istorinį laikotarpį, kokį Lietuva nuėjo, bet tuo metu išdrįsti būti laisviems. Kai Europa buvo nualinta karų ir įvairiausių revoliucijų visiškai šalia, kai vakarų valstybės šalis kariavo tarpusavyje, kai revoliucijos Rusijoje buvo taip pat užgožę labai daugelį dalykų, lietuviai sugebėjo išdrįsti galvoti apie laisvę. Antrą kartą mes tai padarėme jau visai nesenai, prieš 20 metus. Todėl turbūt vertinti, ypač jauniems žmonėms, tai kad istoriškai mažai tautai, išlikti laisvai ir turėti valstybę yra tikrai didelis iššūkis ir pasiekimas. O svarbiausia prisiminti, kad net ir jums, kiekvienam, ir jaunesniam, ir vyresniam, šį iššūkį visada reikės apginti kiekvienais metais, kiekvieną dieną. Mažoms valstybėms išlikti pasaulio žemėlapyje nėra lengva, o išlikti laisvoms dar sunkiau. Tai mes dabar 3, gal truputį daugiau milijonų gyventojų, valstybėlė sugebėjome tiek metų ir tiek amžių vis tik tai būti erdvėje ir visi žinojo, kas yra Lietuva. Todėl dėkoju jums dar kartą, kad jūs gebėjote tai išradingai prisiminti. Ir svarbiausia priminti kitiems, kad to užmiršti nevalia, ne vienai kartai, nei buvusiai, nei ateinančioms, nei mūsų vaikams, nei mažuliams, kurie darželėje jau mėgino su vėjo malonėlis gražiais trijų spalvų atšvęsti mūsų valstybingumo šventę. Tai sveikinu visus, kad esame čia, kad turime savo valstybę ir kad galime ją, jos nepriklausomybę ir jos laisvę švęsti kartu. Na dabar prezidentė trispalviai teiks sumaniausiai valstybės atkūrimo dieną šventusiams bendruomenėms. Kviečiame Kurklių miestelio gyventojus už istoriko Norberto Černiausko iniciatyvą kiekvieną Kurklių namą valstybės atkūrimo dieną papuošti vėliavą. Ne visi tą vėliavą turėjo, bet kad jūs sugebėjote visiems ją organizuoti ir dabar miestelis ir kiekvienas naktas. Visada visomis valstybės šventėmis turės pasipuošti. Tai vėliava tikrai čia. Tai tikrai valstybinė, tai tikrai specialis mano parašo. Dar viena trispalvė apdovanojama Kauno rajono Batniavos pagrindinė.
muzikinės mokyklos bendruomenę. Už numegsta didžiulė lietuviška vėliava, kuria kovo 11 bus apjuosta jų mokykla.
pagrindinė salė.